Sveikos, brangios, drąsios ir mylinčios karalienės. Šiandieną noriu pervesti jūs per transformacinę kelionę, kurią tu eini iš savo vizijos į tikrovę, į kūrimą ir vedimą iš savo vidinio magnetizmo, įkūnijant savo potencialą ir iš tikrųjų atrakinant tą gebėjimą kurti savo tikrovę per magnetizmą iš magnetiškos vietos. Jeigu jautiesi užstrigusi ir sunkiai dirbanti, persidirbanti, arba nerandi tėkmės, arba patiri, kad forsuoji kažkur, arba turi stumti sunkiai, kad dalykai įvyktų, tai išlik su manimi ir panerkim giliau į šitą temą. Aš labai gerai suprantu tavo iššūkius, kada tai, ko tu nori, yra turėti daugiau tėkmės, daugiau sklandaus proceso, daugiau džiaugsmo procese ir iš tikrųjų jaustis pakylėtai. Jaustis pakylėtai. Lengvesnio kelio, sklandesnio, tėkmingesnio ir džiaugsmingesnio. Ir suprantu, kad kartais kelionė gali taip neatrodyti ir būti pakilimų ir nuosmukių. Tai nėra lengva kova, ar ne? Nėra lengva kova ir gali būti pakankamai sunku, kai užklumpa šitie pakilimai ir nuosmukiai. Ar tiesa? Ar tu taip jautiesi? Bet įsivaizduok, kad gali būti kitaip. Kad yra kitas kelias ir kitas būdas kurti savo tikrovę, savo gyvenimą, savo verslą, savo lyderystę, savo veiklą ir pritraukti, magnetizuoti visus dalykus, kurių tu sieki. Gali būti, žinau, pabrėšiu tai, kad žinau, kad tu jau esi sėkminga ir gal nėra taip viskas blogai. Tai tu esi aktyvi, tu imiesi veiksmo reguliariai, tu turi sėkmę tam tikro lygmens, klientai ar pacientai arba tavo komandos nariai tave myli. Tačiau tai yra vidinė kova, ar ne? Ir tu viduje žinai, kad yra augimas tau. Tu tiesiog žinai, kad tai, kaip yra, tavęs nebetenkina. Net jeigu ir patiri nuostabius rezultatus, net jeigu turi rezultatus, kuriuos tu nori. Gali būti, kad tiesiog pavargai nuo to sunkaus darbo ir buvimo apkrauta su mažai erdvės savipriežiūrai. Gali būti, kad tu nori save pozicionuoti, būti matoma kitokio lygio klientams ar pacientams, arba komandos narius sutraukti tokius stiprius, motyvuotus asmenis ir emociškai brandžius, ar ne, su kuriais tau būtų gera kurti ir dirbti kartu. Gali būti, kad tavęs netenkina finansinės dalykas ir tu matai tame augimą tarsi tau pribrendęs. Tačiau gali patirti tame atsitraukimą, apatiją, nuėjimą į savęs sabotažą ir atradimą save tiesiog stagnuojančią arba abejojančią ar eiti tą kryptimį, ar eiti tau tą augimą. O gali būti, kad pradedi vėl viską stumti, daryti, forsuoti ir atrandi save perdegime. Tai tu ieškai to tėkmės, lengvumo ir džiaugsmo procese. Ir įsivaizduok, kad tai yra įmanoma. Įsivaizduok, kad tu gali pereiti į tą savo realybės versiją, kurioj tu jautiesi visiškai aiški dėl to, ką tu darai. Turi stiprybės ir pasitikėjimo vesti savo veiklą, savo lyderystę, žinai žingsnius, darai tai iš įkūnytos vietos, jautiesi ir esi klestinti
Ne tik finansiškai, bet ir asmeniškai, ne tik asmeniškai, bet ir finansiškai. Tai reiškia, kur tau tas gausos kūrimas jaučiasi malonus ir remiantis tavo fizinį kūną. Ir turi savo veiklos ar verslo versiją, kuri yra suderinta su tavo didingumu. Ir įsivaizduok, kad ne tik tu jautiesi pasitikinti, stipri, užtikrinta, ne tik tu turi finansinę nepriklausomybę ir augimą, bet taipogi tu gali kurti iš tėkmės. Tai reiškia, yra gyvas rautas, ar ne? Ir tai nėra tik tai svajonė. Kaip sakau, tai nėra tik svajonė, tai yra kelias. Tai yra būtent kelias, į kurį aš vedu savo klientus. Ir tai yra tau įmanoma. Jeigu tu klausaisi manęs, tu nebūtum čionais. Jeigu tu nebūtum pasirengusi tam augimui, jeigu tu neieškotum išeities ir proveržio į didesnę tėkmę, magnetizmą ir lengvumą ir pasitenkinimą. Tai kas gali būti, kur tu save šiuo metu atrandi, gali būti, kaip minėjau, gali būti, kad tiesiog tarp pasyvos būsenos ir aktyvios būsenos tarsi nėra to sklandaus balanso, tu tarsi atsitrauki tai į savęs gydymą ar kažkokį savęs tyrinėjimą, ar savęs pažinimą ir tada tavo verslas arba veikla nejuda į priekį. Arba tu priešingai gali tiesiog atrasti va tą buksavimąsi, tarsi neri visa ir galiausiai pernelyg perdegi nuo to daug darbo. Ar ne? Gali būti, kad kaip minėjau, yra tas jautiesi tarsi pasirengusi augimui dirbti su stipriais klientais, nes tu eksperimentavai savo darbe, galbūt keletą metų vedei verslą profesionaliai, bet tiesiog jauti augimą. Pavyzdžiui, nori deleguoti kažkokias tai mažesnės funkcijas kažkam tai kitam, o tu nori kurti iš savo genialumo, ne iš to, kur tu labiausiai myli veikti. Gali būti, kad tu jauti tą finansinį tiesiog tarsi yra priklausomybė finansinė ir jaučiasi tas nepakankamas ar ne momentas tau, net jeigu ir turi, esi finansiškai pajėgi. Tai bet kur tu save atrastum, aš čia tik tai duodu pavyzdžius, bet esmė yra ta, kad tu esi orientuota į veiksmą. Tai reiškia, tu turi viziją, tu žinai, ko tu nori pasiekti gyvenime. Yra tokia naujas augimas tau prieinamas, tu jį tarsi gali jausti, matyti, įsivaizduoti, bet gali būti, kad tave net nervina ir patiri frustraciją, kaip sunku. Ir tave nervina tas galbūt, kad tu per lėtai judi į tą viziją. Arba kad per sunkiai, kad per toli tai, arba kad atrodo, kad tų rezultatų taip greitai negauni, ar ne? Tai aš suprantu tavo frustraciją, aš suprantu tavo norą greičiau pasiekti rezultatus, ar ne? Nes tu esi čia dideliam žaidimui, ar ne? Tai paprastai, jeigu tu manęs klausaisi, mano klientų netenkina vienas lygmuo, tu esi visada pasirengusi kitam lygmeniui, tu visada keli kartelę aukščiau, tu visada keli aukštesnius standartus savo ir tam, kas tau įmanoma, ar ne? Tai tavo frustracija, tavo nerimas ar nervas yra visiškai pagrįsta, nes tiesiog tai nesijaučia darnu su tavimi. Ar ne? Tai noriu privesti tave prie to, kad yra kelias iš šitos kovos tarp tos trinties ir frikcijos ir fragmentacijos, kuri atsiranda tavo procese, tavo kelioniai, tai reiškia frikcija, reiškia susitraukimai tavo movements, tavo judėjime, arba tarsi tu pasirodai tam
savo tikslui ir vėl atsitrauki ir jautiesi tokia, na, ne visiškai tėkmėj, ar ne? Tai dabar į ką aš noriu atvesti į tas kelias, tai dauguma žmonių kaip eina ir kas iš tikrųjų yra reikalinga, kas iš tikrųjų turėtų būti tavo fokuso centre, jeigu nori išjudėti su tėkme ir džiaugsmu tau maloniu būdu. Ir ne tik išjudėti su tėkme ir maloniu tau būdu, bet taip pat ir pastoviai magnetizuoti rezultatus iš tavo būsenos tėkmės. Tai kas yra dauguma žmonių tose užstrigimo vietose? Masto, kad kažką tu blogai darai, ar ne, kažkas neveikia, trūksta tau aiškumo galbūt, tada tu pradedi galvoti protų ir galvą, tada tu pradedi įeini į protą ir atsiduri dar didesniam chaose ar dar didesniam pojūtyje, kad užstringi. Ar ne, tarsi nėra to išėjimo į tą kitą lygmenį augimo, kuriam esi pasirengusi. Tai štai, ką noriu pasakyti, kad yra svarbu turėti žingsnius į priekį, yra svarbu turėti strategiją, kurią tu įmiesi pastoviai įgyvendinti, ar ne, savo veiklą ar verslą vedama. Yra svarbu visi tie dalykai, struktūra, strategija, labai svarbu. Tačiau, kas iš tikrųjų yra svarbu ir kas pirmiausia yra svarbu, tai, kaip minėjau, tavo aiškumas, tavo visiškas aiškumas dėl savo kitų žingsnių ir kur link to eini. Antras dalykas - tavo pasitikėjimas. Net jeigu tu esi pasitikinti, super pasitikinti, ir pasitikinti savimi ir savo darbu, kada kalba eina apie kitą lygmenį, ar matomume, ar įkainojime, arba iš vis kūrime naujos veiklos arba verslo, kuris teiktų tau pasitenkinimą. Čionais gali būti tų frikcijų pasitikėjime. Ir galutinis dalykas yra tas, kodėl taip sunku sukurti rezultatus, yra arba aiškumas, arba pasitikėjimas, arba trūksta įsikūnymo. Tai reiškia, kad aš dažnai sakau, kad kaip mentorė, aukštai siekiantiems žmonėms aš vedu visų pirma ir maksimum apie vidinį darbą ir vidinį meistriškumą. Todėl, kad tikiu, kad struktūra ir strategija savaime nestovi. Ir viskas nubirės ir nuplauks nuo tavęs kaip tiesiog neprilips. Ar ne? Tai yra augimas, kuris turi įvykti tavyje. Ir aš suprantu, kad na, sakykime, kalbant apie pasitikėjimą ar ne, kad einant į kitą augimo etapą, tas pasitikėjimas arba aiškumas gali svyruoti. Nes vienas dalykas, aiškumas svyruoja, tu mąstai iš galvos, tu nelabai tiksliai žinai, ar kur tenais galbūt eiti, kas tau teiktų pasitenkinimą, arba galbūt tu bandai pakelti kainas, bet nesijaučia tau visiškai gerai tas pakelimas, arba tiesiog persidirbi ir ko trūksta, tai trūksta įsikūnymo. Ir kam miniu, kad pereinamajam laikotarpį labai daug mano klientų ateina su manimi būtent eidami per savo tranzitą pereinamąjį etapą į savo kitą lyderystės ar verslo ar veiklos lygmenį, arba kai stovi ant slenksčio į tai. Tai va čia dažniausiai trūksta aiškumo, arba tiesiog užsižaidi tame pasyvume ir aktyvume ir persidirbime ir perdegime, tarsi vis tiek jauti, kad senas ciklas kartojasi ir tu niekur neišėjai į naują. Ne? Tai gali būti tas momentas, kad taip pat perėjimas į kitą lygmenį yra susijęs iš esmės su tavo aiškumu ir tavo pasitikėjimu, nes tai yra, kas magnetizuoja ir kuria rezultatus, nes jeigu tu neturi, tai aplinka neturi.
aiškumo, neturi pasitikėjimo tavo darbu, arba gali būti sunku palaikyti savo pastovumą ir nuoseklumą ir tėkmę, jeigu iškyla abejonės arba neužtikrintumas arba pasitikėjimas, tas tiesiog pakilimai ir nusileidimai, arba tu nežinai, kaip tai vesti. Tai visiškai normalu. Kitas dalykas, tu jeigu eini į kitą savo lygmenį, kitą versiją, gali būti, kad aplinka tavęs nepalaiko. Nes tavo klientai, tavo pacientai, tavo darbuotojai, tavo šeima mato tave kaip tavo senąją versiją. Ir ypač sunku kurti kažką tai iš didesnės vizijos, jeigu aplinka nepalaiko, net jeigu tu ir žinai. Tai visiškai normalu ir tas dalykas, ko tau reikia, tai yra stiprinti savo pasitikėjimą ir kurti iš ateities, iš savo ateities tu. Pakylėtos, įkūnytos, magnetiškos. Ir tai yra būtent darbas, kurį darau su klientais. Tai jeigu mes matomės pirmą kartą, mano vardas yra Viktorija Seidžer, esu patikima strategė, galima sakyti, patarėja aukštai siekiantiems žmonėms. Tai vedu jų kaip vizionierę strategiją, jų vizijas didelės įgyvendinti, jų veiklose, versluose ir gyvenimuose. Taip pat katalizuoju magnetiškas lyderystės ir tiesiog esu praktinė patarėja jų kampe. Ir būtent tą, ką darau, tai yra visų pirma, mes susitelkiam į tave. Mes susitelkiam į tavo visišką aiškumą, kuris ateina ne iš galvos, kuris ateina iš tavo vidaus. Ir kai iš galvos dalykai yra, arba tu pati kuri iš galvos, arba kas nors tai sako tau, pavyzdžiui, tavo mentoriai arba coacheriai tave kreipia iš galvos, tai gali jaustis irgi arba nemalonu, nefaina, nesijaučia gerai tau, arba tiesiog turėsi frikciją, turėsi stabdį. Nes jeigu nėra tau visiškai sulygiuota su sielos, galim sakyti, tavimi, tau turi gerai jaustis tas aiškumas sielos lygmeniu. Tai būtent tą, ką vedu, yra į aiškumą. Į aiškumą tokį, kuris kyla iš tavo vidaus. Kitas momentas yra tas, kad mes dirbame su tavo finansinė gausa, kad tu iš tikrųjų būtum magnetiška tom didesnėm galimybėm per savo pasitikėjimą, palaikymą tos gausos energetikos ir kuriam iš ateities. Aš padedu savo klientams, šviečiu šviesą ant jų aukščiausios vizijos ir potencialo ir vedu jos trajektoriją į tą vizijos realizavimą. Tokiu būdu, kai tu kuri iš pasitikėjimo, iš aiškumo, iš gausios būsenos, iš savo ateities, tu kuri iš savo pakylėtos būsenos. Ką tai daro? Tai daro, kad tu gali sutraukti laiką. Tai reiškia sutrumpinti savo ėjimą į tai. Nes aš visiškai noriu pabrėžti, kad nėra aplinkelių, į viziją yra veiksmai, kurie turi būti atlikti. Yra tavo vidiniai procesai, kurie turi būti atlikti. Ne? Tačiau, kada tu kuri iš teisingos vietos, iš pakylėto savęs, negu abejojanti, stringanti, ne visiškai aiški dėl to, kur eini, tai užtrunka laiko. Ir tada jauti, kad uždelsi. Ir būna tokių atvejų, kada aš kalbuosiu su klientais po metų ir 2 ir niekas nebūna pasikeitę. Tuo tarpu, kada vedu savo klientus, tiek daug kartų mano klientai yra sakę, kad tai buvo greitas kelias į sėkmę. Buvo čia atsiliepimų žodžiai, čia ne mano žodžiai, mano klientų žodžiai. Kita klientė sakė, kai aš einu viziją
realizuoti viena į tą savo lyderystės ir tiekmės būseną ir gyvenimą, finansiškai nepriklausomą, kuriančią iš savo dovanų, kad tai buvo jautėsi kaip ėjimas kačiukui per tunelį, kur tu nežinai ir bandai apsičiupinėti tome tunelyje, kur tau eiti ir kada ėjimas su manimi tarsi yra viena vaga tiesiai tenais, ar ne? Ir tiek daug moterų yra klienčių pasakojusių, kad rezultatai, kuriuos jos pasiekė, jos pačios būtų arba užtrukusios 1, 2, 3 metus, arba galbūt net niekada nebūtų priėjusios. Tai aš kalbu apie tai, kad mano darbas yra paspartinimas taip pat. Tų rezultatų, kuriuos tau augimo lygmenį, kurią tu esi pasirengus. Tačiau ir tuos atsiliepimus gali surasti mano svetainiai, kad jaustumės iš tikrųjų, kad aš kalbu ne iš galvos. Dabar šitas paspartinimas dar unikalus būdas, dirbant drauge su manimi, yra tas, kad tai yra sėkmė pasiekta be savęs spaudimo. Tai reiškia be forsavimo, be turėjimo pušinti save, forsuoti, aukoti savo ritmą, nes daugelį klientų tai sustabdo ir tau tiesiog niekas neveikia, jeigu tave stums ir varys ir tu greičiausiai, kad darysi viską iš galvos. Tai būdas su manimi yra būtent paspartinimas, tačiau aš remiu tave ir atsipalaiduoti procese. Tai reiškia, tu tampi labiau atsipalaidavusi, tu susiderini su savo buvimu, jautimu, magnetizmu, gavimu, priėmimu, kas leidžia tavo kūrybai ir vizijai gimti iš vidaus. Nes jeigu tu visada gyvenime skubi protesi, tam nėra erdvės, kad tavo sulygiuota su tavimi vizija galėtų gimti ir atsiskleisti. Tai vad būtent mentorystėse su manimi mes paremiam tau erdvę šitam buvimui, jautimui, gavimui, atsiverimui, išplėtimui tavo gavimo, kad tu ne tik tai gautum savo aiškumą, bet išplėstum savo gavimą finansuose, bet kad ir tu leistum, susiderintum su savo natūraliu ritmu ir tempu, kuris leidžia tau kurti savo sąlygomis. Ne save stumant, neperdegant ir turint rezultatus. Tai mano būdas taip pat yra tai, kad tai nėra tik tai asmeninis augimas, kurį klientai gauna, bet taip pat ir praktiniai sprendimai. Tai taipogi tu tampi labiau susitelkusi, labiau su fokusu vietoj visų distrakcijų ir turi aiškius žingsnius, kuriuos imiesi ir tokiu būdu tu matai greičiau tavo norimus rezultatus vykstant. Dalykas toksai, kad aš pasitinku klientus tenais, kur jie yra. Ir gali būti, kad tu esi vienur ar kitur, bet reiškia, tai nėra greitas pataisimas. Tai yra ilgaamžiai rezultatai. Tai reiškia, skirtumas mano nuo kitų sprendimų, kuriuos tu gali surasti, yra tas, kad tai nėra greitas nuskausminimas. Ir aš kuriu į tai, kas yra stabilu ir kas padės tau turėti tą palikimo darbą, tą jausmą, kad tą, ką sukuriam kartu, stovės tau, kaip pamatai, ilgam laikui. Ar ne? Ir tam reikia laiko. Yra, vėlgi, kaip pasakiau, paimu klientus ten, kur jie yra, tai su kuriais mes dirbame su jų verslo ir veiklos vizijos atnaujinimu, strategijos ar struktūros, suderinant su jų pakylėta versija, su jų genialumu, su jų spindėjimu. Bet gali būti, kad tu klausaisi manęs ir tau visiškai neįdomu verslo struktūra arba strategija. Ir tai, ko tu nori, tai yra tas aiškumo ir pasitikėjimo užtvirtinimas. Ir tai mes dirbame su tuo vidinio apsišlifavimu, tų barjerų. Ir čia yra kaip geram darbui, kuris stovėtų, yra reikalingas kaip manikiūrui. Turi būti atsloksniuoti visi sloksniukai,
viskas, kas nederi su tavo vizija į priekį. Ir kūriamas sluoksnis po sluoksnio, gražus toksai kūrimo procesas, kurį aš ir tu darome kartu. Tai taip, kaip dalinausi, mačiau nuostabių rezultatų. Ir galiu tik tai pagalvoti apie savo klientę Liną, kuri turėjo kitą verslą ir ėjo į coachingo sritį ir buvo pasimetime ir neiškume dėl to, kokios specializacijos jinai coacheriai yra ir koks tas jos produktas į pasaulį, kokią jinai pridėtinę vertę gali kurti pasaulyje ir kas jos klientai. Tai mes ėjome į tą aiškumą, kada jinai turėjo aiškumą ir ne tik aiškumą, bet ir pasitikėjimą dėl įkainių, jinai pritraukė naujus klientus ir su visai naujom kainom. Kita klientė kūrė iš savo ateities, mes kūrėm iš jos ateities vizijos ir jinai norėjo sukurti naują didesnę ofisą savo verslui, Agnė. Ir jinai pritraukė naują darbo vietą. Mano klientė Silvija taipogi ne tik pakeitė namus, pritraukė vietoj turėjimo eiti, kai dirbti pas kitus, jinai susikūrė savo verslo vietą. Kita mano klientė, šiuo metu mes dar dirbam kartu, Rasa, jinai magnetizuoja ir kuria nuostabius rezultatus savo klinikoje su džiaugsmu. Jei pagaliau tai tampa jos, jinai darbuotojus pritraukia su džiaugsmu, jinai kuria pajamas keletą mėnesių iš eilės su džiaugsmu ir malonumu. Ir dabar aš noriu pasakyti, kad visa tai yra įmanoma, taip, kai yra aiškumas, kai yra pasitikėjimas, kai yra gebėjimas kurti iš tos tėkmės, be to forsavimo arba atsitraukimo. Tačiau kai kurios mano klientės sustoja procese. Tai reiškia, kad sustoja ne todėl, kad mano darbas yra neveiktų. Ta, ką aš dalinuosi ir tą, ko aš vedu savo klientus, tai veikia. Tačiau kas yra sunku, ką aš matau iš savo klientų, tai yra tai, kad sunku palaikyti nuolat pakylėtą būseną. Ir kuo tu daugiau įkrenti į pakilimus ir nusileidimus, tai tuose nusileidimuose gali užstrigti labai ilgai. Viena mano klientė užstrigusi buvo metus, atėjo pas mane po metų stagnacijos. Niekas nevyko jos veikloje, visiškai atsitraukimas izoliacijoje. Ir dabar jinai turi ne tik savo veiklą ir kūrybą realizuoja, bet jinai turi daug džiaugsmo, jinai atrado naujus hobius ir susiderino su tuo, kas jai jaučiasi tikra ir teisinga. Ir auga į savo įkainojimus ir toliau auga, bet jinai juda. Tai jinai surado savo džiaugsmą ir surado savo tėkmę. Tačiau, kaip sakiau, jeigu yra pakilimai ir nusileidimo, o jeigu yra užstrigimai nusileidimo būsenoj, ten, kur tu arba tavo aplinka nemato tavo aukščiausiai versijoje ir tavo potencialą, kurį tu nori sukurti, nes tai yra taip reta. Yra labai mažai žmonių, kurie tau gali palaikyti tavo vizijos galią. Yra labai mažai žmonių, kurie gali tave suprasti širdies ir sielos ir proto lygmenių, tavo proto tikslus, tavo proto norus, tavo gražaus proto norus ir tavo širdies troškimus. Yra nedaug žmonių ir kai da sutinkam tos žmonės, tai atrakina taip greitai tavyje tą tėkmę. Tai yra labai svarbu surasti rezonansą su žmonėms, su kuriais tu dirbi. Nes štai viena klientė jau pabaigusi programą su manimi, jinai tiesiog vieną skambutį su manimi gauna, 15 minučių ir jinai jau toliau teka. Ir taip yra daug ir daug klientų. Tai kada yra teisingas suderintojas, tau čia kaip smuikui, reikia suderintojo, kas gali tave matyti, paremti, palaikyti. Ir žinoma, išmokti save susiderinti. Tai aš vedu tave ne tik tai būti priklausoma su patarėja nuolat savo šone, kas yra svarbu,
bet taip pat ir valdyti, gebėti save ir neužstrigti, o kurti iš savo magnetizmo gausos vietos ir tėkmės vietos. Ir tai yra įmanoma ne tik tai mano daugybei klientų ir klienčių, bet ir tau. Tai šitie pavyzdžiai rodo, kas yra įmanoma. Ir jeigu tu esi pasirengusi rimtai žiūrėti savo svajones ir į savo viziją ir pavargai jaustis neaiškiai arba tiesiog neturėti tos tėkmės arba sunkiai dirbti, aš kviečiu tave susisiekti su manimi. Ir noriu pabrėžti tai, kad mano kvietimas nėra į formą, nėra į kažkokį konkretų dalyką, net jeigu aš turiu procesą ir savo įgūdžius ištreniruotus per dešimtmečio praktiką darbe su klientais. Vis tik tai yra labai personalizuota kelionė. Tai jeigu tu jauti rezonansą, skambesį su manimi ir galvoji, kad galbūt tai, ką aš kalbu ar turiu pasiūlyti, nėra tau, pakalbėkim ir išsiaiškinkim. Pakalbėkim ir išsiaiškinkim, tiesiog pasikalbėkim ir pažiūrėkime, kaip aš galiu padėti tau patekti ten, kur tu nori patekti. Ir tu esi ta svarbiausia, kuri esi į veiksmą orientuota, esi atsakinga už savo rezultatus ir nenori švaistyti savo laiko ir praleisti dar eilę metų, bandydama visą tai išsiaiškinti pati. Tai reiškia, tu mėgsti tėkmę, tu mėgsti augimą, tu nori matyti savo pažangą ir progresą ir tiesiog greičiau atsirasti toj vietoj, kur turi tą tėkmę, džiaugsmą ir malonumą. Ir gali būti, kad tai tu esi investuojant į save. Tu žinai, kad reikalinga pagalba ir parama, tu jau ne kartą galbūt bandėjai pagalbos ar paramos ieškoti, gal jau šiuo metu dirbi su kažkuo. Tačiau, kaip minėjau, gali būti, kad arba tai yra praktiniai verslo mokymai, kurie labai vyriški ir struktūriški, labai logiški ir tarsi jauti, kad yra frikcija ir frustracija ir kažkoks pasipriešinimas, nėra tos tėkmės. Arba tu eini į, pavyzdžiui, dvasinius mokymus ar asmeninio augimo kažkokias saviugdos praktikas ir ten tave iškelia, bet tu nesijauti įžeminanti ir turinti rezultatus. Tai būdas, kuriuo aš vedu ir mano esmė yra būtent ta, kad aš derinu asmeninį augimą su praktinėmis strategijomis. Ir tu gauni ne tik atsipalaidavimą, nusiraminimą ir gebėjimą kurti ir galėjimą kurti iš savo tėkmės, malonumo, džiaugsmo, magnetizmo, bet taip pat tu turi praktinius sprendimus, kurie tau gerai jaučiasi, ne iš galvos. Ir gali žiūrėti į mane ir galvoti, bet Viktorija, aš nenoriu būti tokia kaip tu, arba nenoriu vesti savo veiklos kaip tu. Aš ir nevesiu tavęs būti tuo, kas aš esu, arba koks mano pašaukimas arba misija, ar kaip aš vedu savo veiklą. Aš vedu tave įkūnyti savo pakylėtą versiją, kurti iš tavo ateities. Ir tu tampi tuo, kuo tu atėjai būti. Tai vėlgi yra mano klientės žodžiai. Tai yra klientės žodžiai, kad tu tampi tuo, kuo atėjai būti. Nebesužeista, nebe maža, nesusimažinusi. Didelė, galinga, spindinti, suvereni, laisva tu. Tai reiškia, jokių sausainių formelės programavimų. Nesprausiu tavęs rėmus, bet padėsiu tau atsiskleisti unikaliu būdu ir ne tik tai tau, ar tavo veiklą, ar verslą, ir tavo asmeninį gyvenimą suderinsim su tavo unikalia moteriška sielos esme. Tai yra tas, kas tau jaučiasi teisinga, malonu, gera ir teka. Ir tai yra raktas. Šitas įsikūnymas yra raktas. Atsimink, kad kelionė į geriausią save yra ne tik tai strategijos ir struktūros kelionė, bet tai yra ir ateities, kurios tu trokšti įkūnymas. Ir jeigu mes dirbsim kartu, aš nekantrauju pažiūrėti, kur nuves
šitą mūsų kelionę drauge tave. Ir ačiū sakau, kad šiandieną prisijungi prie manęs. Mano paskatinimas yra švytėk kaip drąsi ir mylinti lyderė, kuria tu esi. O jeigu esi pasirengusi paspartinimui be savęs spaudimo, asmeniškai tau pritaikyto vedimo, mentorės, kuri gali palaikyti tavo dideliai vizijai erdvę ir kuri supranta, giliai tave supranta. Tai kviečiu tave susisiekti su manimi asmeninę žinutę, tiesiog parašyk man Facebook'e, Viktorija Sage, arba palik komentarą po šito video, deimanto emoji ir aš su tavim susisieksiu ir mes suderinsim pokalbį per vizijos strategijos skambutį, kur pasižiūrėsim, kaip galiu paremti tave specifiškai tavo unikalioje situacijoje. Siunčiu daug meilės ir sakau iki greito.